Video retušavimas antra dalis. Parodysiu, kaip yra suretušuojami itin sudėtingi kadrai, prie kurių reikia padirbėti gerokai daugiau ir ilgiau. Pavyzdžiui, kaip šitas arba šitas. Važiuojam. Taip pat noriu padėkoti už gausybę, gal nelabai didelę gausybę prenumeratorių, tačiau man tai yra tikrai nemažai, nesitikėjau tiek. Tai ačiū Jums. O jeigu nesate dar prenumeravę mano kanalo, tai tą galite padaryti visiškai nesudėtingai. Tai nieko nekainuoja, o mano kanalui padėsite augti. Praeitoje dalyje trumpai parodžiau, kaip aš retušuoju kadrus, tačiau tenais tas vaizdo įrašas nebuvo labai ilgas, todėl dabar nusprendžiau parodyti kur kas daugiau, kaip dirbu su programomis. Montažui naudoju After Effects, Premiere ir Photoshopą. Tai tiesą sakant, su Photoshopu visą pagrindą ir retušuoju, vėliau tik tai su After Effects apdirbu. Taigi visų pirma, gal pradėkime nuo to, kad vaizdo įrašų retušavimas labai mažai ir ko ir skiriasi nuo nuotraukų retušavimų, skiriasi žinoma programos, nors ir Photoshopą panaudoju tam. Tvarkau tik tais reikalingiausius kadrus, kur yra matomiausi defektai, kur yra kažkoksai nereikalingas objektas, kurį galėčiau pašalinti. Kaip čia ir matote, tai yra truputį paretušuota nuotraukos oda, taip pat ir jaunikio yra veidas, yra aptvarkomas. Bet čia labai su to neįsiplėsiu, noriu šiandien parodyti truputį sudėtingesnių kadrų tvarkymus, objektų šalinimus. Tai kad ir galėtumėm pradėti nuo šio kadro, kuris yra tikrai sudėtingas. Ir čia kaip matote ir žmonės, ir automobilis fone, kurios iš nuotraukos būtų gan paprasta pašalinti, nes tai yra vis tiek nejudantis kadras ir ten apdirbimas yra visai kitoks. Su After Effects pagalba, žinoma ir Photoshopas bus reikalingas. Video kadras yra judantis. Filmuodamas kamerą laikiau rankose, todėl yra truputį judesių. Tai visų pirma, ką turiu padaryti, tai kameros judesį turiu nukopijuoti ant suretušuoto fono. Tai tą dabar ir padarau su After Effects. Susiretušuoju visą foną su Photoshopu, tada tą visą foną retušuotą keliuosi į After Effects, uždedu jį ant vaizdo failo, tačiau iš karto, kaip matote, dingsta iš fono jaunikis. Tai vėliau mes jį sugrąžinsime. Tiesiog pasižymime tik tais tą vietą, kuri mums reikalinga pašalinti objektus. Ir vėliau dar sugrąžinsime žmogų į kadrą. Fonas uždėtas, trackingas nuotraukos nustatytas. Tiesiog pati nuotrauka juda pagal mano filmuotą kameros judesį. Tai kas dabar belieka, tai tik tai sugrąžinti į kadrą jaunikį. Tai tą taip pat padarysiu pasinaudojant After Effects pagalbą. Ir viskas, šitas kadras yra aptvarkytas, su juo viskas gerai. Sekantis kadras yra panašus, tik tais, kad jaunikis visų ūgių. Šitas kadras taip pat yra filmuotas iš rankos, čia matosi taip pat yra kameros judesių, todėl reikia pirmą nusikopijuoti kameros judesius, tada pašalinti visus nereikalingus objektus. Ir kaip ankstesnėme video taip pat uždedu nuotrauką ant fono ir iškarpau jaunikį, kad jisai tik tai liktų vienas be pašalinių objektų. Tai šitokie retušavimai užtrunka gerokai ilgiau, reikalauja daugiau laiko. Tačiau nufilmuoti kadro be pašalinių objektų nebuvo galimybės, nes žmonės nuolatos tenais vaikščiojo, plius automobilis jisai neaišku kada išvažiuos, mes nelauksim. Tai tiesiog filmavau taip, kaip buvo. Ir žinoma, vėliau žinojau, kad reikės ir suretušuoti visą tai. Ir
ir viskas. Ir taip atrodo dabar jau galutinis variantas, jau sutvarkytas, pilnai suretušuotas su color gradingu. Tai rezultatas tikrai nėra blogas, mane tenkina, o žmonės greičiausiai net ir nepastebės, kad jisai buvo redaguotas. Tai sekantis kadras, tai yra automobiliai sėdintis vairuotojas. Tai, romantinė kaip ir scena, kaip ir tas vairuotojas nelabai čionais ir tinkamas, todėl jį reikėtų pašalinti. Tai tą dabar ir darau, lygiai taip pat ir su Photoshopu pašalinu, PNG failą įsikeliu į After Effects, nukopijavę savo visus kameros judesius, PNG failą tiesiog prisegu prie tų judesių ir kadras taip pat suretušuotas. Šis kadras truputį lengviau susiretušavo, žinoma, čia reikėjo truputį šviesumą pareguliuoti, nes jis kintantis buvo nuo pradžios kadro iki pabaigos kadro, tai pradžioje truputį jisai buvo tamsesnis, tai vėliau truputį pašviesėjo dėl debesų ar dėl saulės, tai čia yra smulkmena, labai greitai sutvarkoma visą tai. Na ir viskas, šitas kadras taip pat yra sutvarkytas. Rezultatas tikrai gavosi neblogas. Galbūt kitas ir vairuotojas net ir nepastebėtų, bet man tokie dalykai iškliūna. Sekantis kadras yra filmuotas su plačiakampiu objektyvu, todėl fone matosi fotografas fotografuojantis nuotaką tuo metu, kada aš filmavau jaunikį. Tai yra dažnas dalykas, kada dirbant taupai laiką su fotografu, tai jisai fotografuojasi tuo metu nuotaką, o tu filmuojasi jaunikį arba atvirkščiai. Retušavimas šio kadro nėra sudėtingas, viskas labai greitai vyksta, tai labai ir neišsiplėsiu, principas visas yra toks pats kaip ir ankstesnių kadrų. Dabar parodysiu jau truputį rimtesnius kadrus, darytus su dronu. Tai vienas tų kadrų yra šis. Tai taip, iš tiesų Vilniuje filmuotas kadras, tai čia nebuvo jokios visiškai kitos galimybės sulaukti, kad nebus žmonių, nes čia žmonės nuolatos vaikščioja, tai tiesiog net neverta laukti. Tai prie šių kadrų reikėjo tikrai gerokai ilgiau padirbėti, dėti daugiau darbo. Tai procesą visą rodau pagreitintą, nes jisai truko tikrai ilgai, apie 30-40 minučių retušavimo šio kadro. Tai yra tikrai nemažai laiko kaip vienam kadrui, tačiau drono kadrų būna ganėtinai nedaug filmuota, todėl aš stengiuosi juos išsaugoti visus. Tai šiame kadre yra pašalinama tikrai nemažai žmonių, sutvarkoma ir pašalinamas ir šulinys. Vėliau, aišku, apdirbamas, truputį pakoreguojamas spalvos. Ir su kadru yra baigta. Tai sekantis kadras toje pačioje vietoje, lygiai taip pat yra ir žmonės einantis, tik tai čia dar vyko ir renginys, todėl aikštė buvo aptverta tvorele, pridėta tvoros segmentų, dar visokios įrangos ir, žodžiu, pabėgti jau nuo to nepavyko, todėl visą tai reikia suretušuoti. Visą pagrindą retušavimo darau su Photoshopu. Suretušavus viską pilnai, tiesiog keliuosi atgal į After Effects ir ten toliau apdirbinėju visus kadrus kaip ir ankstesnius. Tai taip pat atimė apie 30-40 minučių laiko, tačiau kadras yra gražus ir jo nesinorėjo išmesti. Tai nepamirškite prenumeruoti šį mano naują kanalą, taip pat nepamirškite paspausti like ant šio vaizdo įrašo ir jo pasidalinti. Visus mano montuotus ir retušuotus filmukus rasite mano kitame YouTube kanale, jo nuorodą paliksiu aprašyme. Na ir pabaigai turiu dar vieną įdomesnį kadrą, prie kurio reikėjo taip pat nemažai padirbėti. Tai iki kito karto ir žiūrime.